Rugpjūčio 3 dienos pirmadienio laidoje jau galima kreiptis dėl paramos mokinio reikmenims įsigyti ir nemokamo maitinimo vaikams. Medikai nebeturėtų teikti pirmenybės nuotolinėms pacientų konsultacijoms, bet gyventojai raginami ir toliau aktyviai naudoti šią galimybę. Dotnuvos bendruomenės centras savo vaikams suorganizavo įspūdingą vasaros stovyklą. Jau galima kreiptis dėl paramos mokinio reikmenims ir nemokamo maitinimo vaikams, augantiems su finansiniais sunkumais susiduriančiose šeimose. Nuo Liepos pirmos dienos, kaip ir kiekvienais metais, taip ir šiais metais, priimami prašymai socialiniai paramai mokiniams. Kreiptis gali visi, kurie turi prieš mokyklinio ir mokyklinio amžiaus mokinius. Kreiptis reikėtų kaip ir visada į seniūniją pagal savo deklaruotą arba faktinę gyvenamąją vietą. Kasgi gali kreiptis? Gali kreiptis tie, kurių pajamos šiais metais vienam asmeniui neviršė 187 eurų, tada gautų vaikai nemokamą maitinimą ir paramą mokinio reikmenims. Taipogi gali kreiptis asmenys, kurių pajamos yra mažesnės negu kad 250 eurų vienam asmeniui per mėnesį, jeigu tai yra daugiavaikė šeima arba patiria socialinę riziką arba šeimoje kažkas yra atsitikę, liga, netekia maitintojo, augina neįgalų vaiką arba yra tėvai būtų įgalus ir dargi netgi gali būti taip, kad gali kreiptis šeima lygiai taip pat su mano anksčiau jau išvardintais atvejais, kada šeimos pajamos yra mažesnis negu kad 312,5 euro vienam asmeniui, bet tik tokiu atveju dar reikės papildomai ir iš seninio surašytos būties tyrimo akto. Taigi, kaip matome, kreiptis gali tikrai labai daug žmonių, daug tėvelių ir mamyčių, jeigu tik tai, kaip ir minėjau, šitos pajamos neviršė nustatytų ribų. Ką reikėtų daryti, tai užpildyti prašymą nustatytos formos socialinės apsaugos ir darbo ministro ir pateikti pažymas apie gaunamas pajamas, jei tai susijęs su darbo užmokesčiu. Kitos pajamos yra, kurios gauna iš sodros ar iš socialinės paramos skyriaus, iš mūsų skyriaus, tai šitų pajamų pateikti nereikia. Turiu pastebėti, kad pajamos neįsiskaičiuoja vaiko išmokos nuo 20-40% priklausomai nuo šeimos susijusios su darbo santykiais. Tai yra tokie pakeitimai susiję su dabartinė situacija Lietuvoje. Jeigu asmenys kreipiasi ar abejoja, ar jiems čia pavyktų gauti šitą paramą, tikrai seniūnijos socialiniai darbuotojai pasiruošę pakonsultuoti ir telefonu, ir tiesiogiai. Na, kaip visada, noriu paprašyti tėvelių, kad jie nurodytų konkrečią mokyklą, žinotų, į kurią vaikai eina. Ir dabar laikotarpis iki kada gali kreiptis. Tai irgi nesikeičia, kaip ir tradiciškai, kaip ir kiekvienais metais, nuo Liepos 1 iki spalio 5 dienos gali prašyti paramos mokinio reikmenims įsigyti, o nuo Liepos 1 visus mokslo metus atitinkamai, priklausomai nuo to, jeigu pasikeičia šeimos padėtis ir mokslo metais, gali kreiptis dėl nemokamo maitinimo visus mokslo metus. Nuo rugsėjo 1-osios nemokamus pietus, nevertinant pajamų, galės gauti visi priešmokyklinukai ir pirmokai. Tai reikės užpildyti supaprastintą prašymą paraišką. Nuo šių metų nemokamą maitinimą gaus visi priešmokyklinio amžiaus ir pirmokai. Bet tėveliai turi irgi užpildyti prašymą, nes kitaip tie vaikai liks be šios paramos. Nes prašyme jie turi suteikti sutikimą, kad jie sutinka su šita teikiama parama, todėl būtinai turi kreiptis. Jeigu yra nepatogu arba neturi laiko, prašymus galima pateikti ir per socialinės paramos informacinę sistemą. Na, turiu pasakyti, kad mūsų yra drausmingi tėveliai ir mes jau nuo Liepos 1 dienos tikrai pajutome, kad kreipiasi dėl šitos paramos. Šiai dienai jau kreipiasi daugiau negu kad 340 tėvų. Ir šitie prašymai jau yra baigti apdoroti ir nemokamas maitinimas yra skiriamas. Pernai metais tokių mokinių turėjome mažiau, bet tikime šiemet daugiau, kadangi maitiname nemokamai priešmokyklinukus ir pirmokiukus. Pernai metais tokią paramą gavo daugiau negu kad apie 1200 mokinių nemokamą maitinimą gavo,
o paramą mokinio reikmenimis virš 1200 mokinių. Na ir šiais metais parama mokinio reikmenims yra truputį padidėjusi, jinai yra pakilusi nuo 75 iki 78 eurų. Ir naujovė yra ta, kad jeigu visais metais būdavo socialinė rizika patiriančios šeimos grynųjų pinigų negaudavo paramai mokinio reikmenims įsigyti, tą turėdavo atlikti ir darydavo socialinis darbuotojas įvertinę šeimos situaciją pasitarę su šeima, tai šiais metais šitas sprendžia atvejo vadybą ir galima net ir socialinę riziką patiriantiems šeimoms skirti tas lėšas ir piniginę formą priklausomai nuo atvejo vadybos sprendimo. Vyriausybei praėjusią savaitę nustačius, jog medikai nebeturėtų teikti pirmenybės nuotolinėms pacientų konsultacijoms, gyventojai raginami ir toliau aktyviai naudoti šią galimybę ten, kur galima, ypatingai jei tai pakartotiniai atvejai. Ar pacientui reikia atvykti į įstaigą, ar jį galima konsultuoti nuotoliniu būdu, toliau turės spręsti patys medikai. Tačiau poliklinikos privalo užtikrinti gyventojų priėmimą pirminiai konsultacijai, kai reikalinga atlikti tyrimus, gydymo procedūras, tačiau nepamiršti laikytis infekcijų kontrolės reikalavimų. Aš labai suprantu kai kuriuos atvejus, kai pacientas serga, jaučiasi blogai ir yra konsultuojamas telefonu. Blogai ne tik pacientui, blogai gydytojui. Todėl visiškai sutinku su tais žmonėmis, kurie sako, kad pirma konsultacija ūmaus susirgimo metu, noriu pabrėžti, kai susirgau dabar, turi būti kontaktinė. Bet kuriuo atveju ir gydytojo apžiūra, ir tyrimai, ir diagnozė turėtų atsirasti, jeigu ne tą pačią dieną, tai bent jau rytoj iš ryto gavus visų tyrimų atsakymų. Ir tada tikrai gydymas bus efektyvesnis. Tačiau aš turiu pasakyti kitą dalyką. Didžioji dalis nuotolinių konsultacijų yra kompensuojamųjų vaistų išrašymas. Iš tikrųjų yra pacientų, kuriems reikia kartoti tam tikrus tyrimus, vertinti būklę. Viso karantino metu tas buvo daroma. Tiek sergantiems diabetu, tiek vartojantiems kraują skystinančius vaistus ir tas daroma ir toliau. Be šitų tyrimų atsakymų gydytojas tiesiog negali prisijimti atsakomybės dėl paciento sveikatos. Tai visa tai buvo daroma ir taip pat bus daroma ir toliau pačios gydytojo apžiūros, kiek jinai reikalinga. Iš tikrųjų, jeigu pacientui atsirado kažkokie papildomi nusiskundimai, negalavimai, aš suprantu, kad jisai turi kreiptis į gydytoją. Kėdainių pirminės sveikatos priežiūros centro direktorė Audronė Rimkevičienė sakė, kad ne dabar pacientai, kuriems reikalinga skubi pagalba, tyrimai yra priimami, apžiūrimi. Bet piknaudžiauti nereikia ir kaip anksčiau prieš karantiną, būriuotis prie gydytojų kabinetų valandą laiko prieš priėmimą tikrai nebus leidžiama. Aš jau nebespėjau paskaičiuoti iš tikrųjų, kiek yra pacientų, tokių fizinių asmenų, kurie per mėnesį, net karantino metu, atnaujinus konsultacijas, sugebėjo susirgti 3 kartus ir ateiti kontaktiniai konsultacijai. Mes tikrai pasiruošę dirbti ir dirba mūsų gydytojai. Kas ką begalvotų ir ką bekalbėtų, gydytojai jaučia didžiulę atsakomybę už kiekvieną. Nuo šios savaitės pirminio sveikatos priežiūros centro ir ligoninės pacientai įeis pro skirtingas duris. Atidarytas 2 įėjimas. Tai bus patogiau pacientams ir sumažės tikimybė užsikrėsti. Dodnuvos bendruomenės centras savo krašto vaikams suorganizavo įspūdingą vasaros stovyklą Duodu meškerę žuvį pasigauk pats. Stovyklos vadovė Irma Marčienė minėjo, kad beveik 30 įvairaus amžiaus vaikų dalyvavo įdomiose ekskursijose, edukacijose ir mokėsi žvejoti. Įvairi buvo veikla, buvo ne čia 6 dienas veikla. Tai buvo, aišku, pirmoji diena pažinties, visokie žaidimai ir visokios užduotis. 2 diena sporto diena, tai įvairios rungtis ir stalo žaidimai ir lauko žaidimai. Važiavome į ekskursiją palei Nemuną ir edukacija, lobio ieškojimas labai patiko. Po visus piliakalnius išvaikščiom, išvargę ir laimingi grįžom.
ketvirtadienis buvo įsimintina tuo, kad buvo pas mus iš krašto apsaugos, kariai buvo ir visokios pratybos, ir estafetės, ir rikiuotės, ir drausmės mokymus. Ir po to konditerija, taigi darėme saldainius, desertus, labai daug ko išmokom. Vakar buvo kūryba, šokis, ir čia mus gana tokia rimti žmonės mokė įvairių triukų. Ir šiandien finalas tai yra žvejų varžybos, tai iš tikrųjų labai gerai, kad oras leido žvejoti, tai šiandien skelbsim nugalėtojus, labai aktyviai žuvies pagavo, bet kai kurie pirmą kartą tik taip patį principą susipažino su pačiu principu, bet tiesiog sudominom ir ko gero jie prie dotnuvėlės trauks dažniau. Žvejų varžybas vaikams pirmą kartą surengęs Ričardas Marčius nebejojo, kad šis vasaros pomėgis sudomins jaunimą. Dalyvių buvo pakankamai daug šiandien, bet turėjom 18 žvejybos sektorių ir buvo mergaičių grupė, buvo dvi grupės berniukų ten, padarėm tokias, nu žodžiu, vaikų darom pirmą kartą. Pirmą kartą vaikų buvo, tai, nu, kaip sakyt, pirmas blynas gal šiek tiek ir prisvylęs, nes neturėjom daug laiko pasiruošimui, trumpas laikas buvo trumpa atkarpa pačiai žvejybos, pačiam procesui. 4 vaikai po vieną žuvytę pagavom ir gerai jau šiandien buvo. Mergaitė vieną pagavo, šiaip didžiausią žuvį, aišku, žuvytės mažos, ten 50 gramų, 100 gramų, ten, nu, tokios nedidelės žuvytės. Bet tai vis tiek vaikam yra, nu, tai buvo, čia ta prasme mes darėm, kad pagavai žuvį paleisk. Mokinom, čia buvo tokia edukacija trupučiuką, kad žuvis turi būti tinklelėje, kad pagavai paleisk, ne, nu, atsargiai ištraukti, mokinom viską. Bet vaikai patenkinti, turim šiek tiek priziukų visi dabar ir laukia tik to. Tai kas tau labiausiai patiko stovykloje? Ar pirmą kartą, ar ne pirmą? Ne pirmą. Ir ką veikia? Nu, ten piešiam, šokom, ieškojom ten lobio. Labai smagu ten buvo. Kaip žvejoti sekėsi? Gerai. Tik kad nepagavom nieko. Bet ar smagu buvo? Ar kiti pagavo vaikai? Pagavo. Ten ir iš mergaičių, ir iš berniukų. Būna smagu. Ir patinka labai. Kas dar mums papasakos apie stovyklą? Kas tau buvo įdomu? Man buvo įdomu visur keliauti. Buvo jodinėti ant arklių, buvo labai smagu. Vaikščioti, ieškoti lobio. Ir visokių tokių visų įdomynių. Kiek iš viso vaikų buvo stovykloje? 30. Didelių, mažų, mažiausių ir taip viską. Ar draugiški buvo? Jo. Susidraugavot? Taip. Tai lauksiu kitos stovyklos? Taip, labai lauksiu. Tai buvo įdomiausia, taip kad ir taip linksmo stovykloje, ir tiesiog taip visokių naujų dalykų sužinojai. Labiausiai patiko, tai kai buvo atvažiavę kareja. Ir šokti patiko ir kaip važiavome į Panemunę, ieškoti lobio, buvome piliakalniuose, į pilis, tai buvo labai smagu. Dotnuvos bendruomenės centro vadovas Andrius Balandis džiaugiasi, kad žmonės susivienija savo krašto geroviai kurti. Taip ir yra grupė žmonių aktyvių, kurie organizuoja tos dalykus, organizavo šį kartą stovyklą. Jinai jau tęsi turbūt 3 arba 4 metai, neklys, 3 turbūt yra. Tai va, ir įvairios parodos būna, tų renginukų šiemet mažiau ryšim su to virusu visų, bet kiek jėgos leidžia, kiek galimybės darom tą. Iš tikrųjų tvarkom Dotnuvos miestelio aplinką, bandom Dotnuvos centre, va čia kūrėmės ir tiek va tos namus baigiam įsirengti, tiek aplinką aplink jos. Ir keliukai kapinės prižiūrim taip pat irgi, tiltelė. Tai va, ir tokia veikla ir iš tikrųjų pat didžiausias mūsų turtas tai yra žmonės, kurie gyvi tą prasme aktyvus, norintis, galvojantis, ginčiantis ir taip toliau. Bet dabar paskutiniai projektai buvo susiję mūsų su bendruomenės namų atstatymu ir vat su šitom stovyklom vaikų. Nu, ateityje turim minčių, iš tikrųjų turim, išsinomavę esam malūną neveikinti, vat yra mintis jį atkurti ir paleisti vėlgi, kad kažkokia tai ir veikla būtų ir pastatas išliktų gyvas. Bet vėlgi šiemet truputį pakeišom koją tie karantinai visi. Taip, kad lyg ir apstojo, bet, nu, minčių yra, jo.
kai pasidalini džiaugsmu, tai džiaugsmas padvigubėja, o kai pasidalini skausmu, tai skausmas per pusę sumažėja. Skirk 1,2% sidabriniai linijai. Kėdainių žinios kiekvieną darbo dieną 20 val. Per Baltikum TV. Jau ir išmaniojoje televizijoje Videonoma. Žiūrėkite jums patogiu metu arba tiesiogiai internete. Tavo barzda didelė. Mano barzda didelė. Tai man atrodo, reikia skusti važiuodamas kur tai pas draugus. Ar dabar madinga taip? Madinga. Madinga.